psichologas. Mes, pasakyti, jeigu šitas videokas popina, mes žaidžiam vėl Jackbox'ą. 10 000 laikų ir antra dalis. 10 000 laikų. Mes filmuosim Jackbox'ą vėl, nes čia per daug smagu buvo.
Aš mirsiu. Ola, kodėl servis naujina? Aš mirsiu. Ai, marods jau viskas, užsibaigė, daugiau nieko nebebus. Jo, viskas dabar gerai. Šitą užklipinkit ir be konteksto įdėkit į audio failą. Mes padarėm šitą idėją pirmiau negu Gustas. Mokykloje jo pravardėje buvo Kopūstas. Šitą irgi. Sūnus.
man patinka vaikai. Lietuviai greitai praturtėja naudodami naują išmaniojo telefono programėlę. Jie nužudė Kenį. Kaip suprasti, jie nužudė Kenį. Viskas, oi, viskas baigta, nu tai čia. Vat aš nenoriu, kad jis mane paliestų. Maroda, o ne. O ne, kaip blogai.
O dieve, Afrikos vaikai. O ne! Lorai ir vorai atkūrė sugriautus pastatus ir namus. Žiūrėjom ką, visi sprokit, visi atėjo pabaiga, atėjo mirtis, visiem!
Mes turim kotletų su makaronais, kotletų be makaronų, kotletų su ryžiais. Ar jūs tik kotletų ir te turit? Palaukit, einu paieškot padavėją. Sveiki, aš padavėjas. Bet čia kartais nėra tas pats žmogus. Perskelkime beveik metais į priekį. Atsidaro jo naujas Minecraft's, blėt, palauk. Štai kokia buvo legenda apie korą. Ir kaip sukišau ją į subinę gandoną.
Aš negalvau, kad tu gėjus, Džone. Kodėl tu man melavai? Aš visad buvau gėjus, Tomai. Tu galvoji, kad mes tik draugai. Mes visad buvom pora. Visos moterys, su kuriom aš kalbėjau, buvo melas. Aš buvau gėjus. Visą šį laiką. Ne, kaip tu taip drįsai padaryt? Aš galvojau, mes tik draugai. Ne, Tomai. Mes buvom gėjai. Džioni, tu suknis aš šūdžiau. Kaip tu taip galėjai? Kaip?
Ba. Audio Jungle.
Oh. Žiūrėkit, kas skrenda lėktuvas, jisai tuoj numes kai ką. Mirk, berniuk. Nekenčiu vaikų.
tavo motinos kambary kažkas vibruoja. Seniukai, ar esi matęs moterį? Nu žiūrėkit, čia visai neblogai, aš su vidury ir mes viens ant kito. Ne, aš mane jau vienuoju, aš negaliu. Aš negaliu, aš negaliu įsidėti. Tu gali. Aš negaliu stabilai įsidėti. Tu gali.
Uždarykit.